Okay, there's the verse over there. Srimad Bhagavatam, Canto 3, Chapter 15, description of the kingdom of God, text 40. Šrimad Bhagavatam, 3 dalis, 15 giesmė, 40 tekstas, Viešpaties karalystės aprašymas. Why don't you just bring it slightly this way? Just slightly, not too much. Yeah, that's something like that. Yeah. Okay. Pitam shuke Pritu Nitambini Vispurantya Kanchyalibir Virutaya Vana Malaya Cha Valgo Prakoshta Valayam Vinata Sutamse Vinyasta Hastam Itarena Dunana Abjam Pitam shuke pritunitam bini vishpurantya Kanchya libir virutaya vanamalaya cha Valgo prakoshta valayam vinata sutam se Vinyasta hastam iterena dunanam abjam Pitam shuke pritunitam bini vispurantya Kantya libir virutaya vanamalaya cha Valgo prakoshta valayam vinata sutam se Vinyasta hastam iterena dunanam abjam Pitam shuke pritunitam bini vispurantya Kantya libir virutaya vanamalaya cha Valgo prakoshta valayam vinata sutam se Vinyasta hastam iterena dunanam abjam Pitam shuke pritunitam bini vishpurantya Kancha libir virutaya vanamalaya cha Valgo prakoshta valayam vinata sutam se Vinyasta hastam itarena dunanam abjam Vinyasta
Pitam štuke pritunitam bini vispurantya. Pitam šuke pritunitam bini višpurantya. Kanchali virutaya vanamalaya cha. Kančali virutaya vanamalaya cha. Valgu prakoštavalayam vinata sutamse. Valgu prakoštavalayam vinata sutamse. Vinyasta hastamitarena dhananamabjam. Vinyasta hastamitarena dhunanabjam. Mataji's. Mataji's. Pitam šuke pritunitam bini višpurantya. Kančali virutaya vanamalaya cha. Valgu prakoštavalayam vinata sutamse. Vinyasta hastamitarena dhunanamabjam. Pitam šuke pritunitam bini višpurantya. Kančali virutaya vanamalaya cha. Valgu prakoštavalayam vinata sutamse. Vinyasta hastamitarena dhunanamabjam. Pitam šuke. Pitam šuke. Apjuosti geltonu audiniu. Pritunitam bini. Pritunitam bini. Jo platus klubai. Vispurantya. Vispurantya. Žėrinčio. Kanchya. Kančia. Diržu. Alibhi. Alibhi. Bičių. Virutaya. Virutaya. Dūzgiančių. Vanamalaya. Vanamalaya. Šviežių gėlių girlianda. Cha. Ir Valgo. valgu grakščius. Prakoshta. Prakošta. Riešus. Valayam. Apyrankėmis. Vinatasuta. Vinata suta. Vinatos sūnaus. Vinatus Sūnaus Garudas. Garudas. Vinatos sūnaus Garudas. Angse. Amse. Į petį. Vinyasta. Vinyasta. Rėmėsi. Hastam. Hastam. Viena ranka. Itarena. Itarena. Kita ranka. Dunhanam. Unanam. Sukinėjo. Abjam. Abjam. Lotosa. Translation. He was adorned with a girdle that shone brightly on the yellow cloth covering his large hips. And he wore a garland of fresh flowers, which was distinguished by humming bees. His lovely wrists were graced with bracelets, and he rested one of his hands on the shoulder of Garuda, his carrier, and twirled a lotus with another hand.
Plačius jo klubus, apjuostus geltonu audiniu, puošė žėrinti juosta. Ant kaklo kabėjo šviežių gėlių girlianda, aplink kurią dūzgė bitės. Jo grakščius riešus puošė apyrankės. Viena ranka viešpats rėmėsi į savo nešėjo garudos petį, o kitoje sukinėjo lotosą. Purport by Srila Prabhupada. Here is a full description of the personality of Godhead as personally experienced by the sages. The Lord's personal body was covered with yellow robes, and his waist was thin. In Vaikuntha, whenever there's a flower garland on the chest of the personality of Godhead or any one of his associates, it is described that the humming bees are there. All these features were very beautiful and attractive for the devotees. One of the Lord's hands rested on his carrier, Garuda, and in another hand he twirled a lotus flower. These are personal characteristics of the personality of Godhead, Narayan. Komentaras. Posmas išsamei pasakoja, kaip atrodė Dievo asmuo, kai jį pamatė išminčiai. Viešpats dėvėjo geltonus drabužius, jo liemuo buvo jaunas ir grakštus. Kiekvieną kartą, kai Vedose pasakojama apie girliandą puošiančią viešpaties arba jo palydovo krūtines, Vaikunthos planetose būtinai paminimos bitės, dūzgančios aplink ją. Viešpats buvo toks gražus, kad baktai negalėjo atplėšti nuo jo akių. Viena ranka viešpats rėmėsi į savo nešėjo garudos petį, o kitoje sukinėjo lotoso žiedą. Posme aprašomi Dievo asmens Narajanos bruožai. Pitam shike pritunatam vani vispurantya, kanchialabhya viritaya vanamahalaya cha, valgu prakoshta valayam vinata sutam se, vinyasta hastam itarena dunanamabjam. He was adorned with a girdle that shone brightly on the yellow cloth covering his large hips, and he wore a garland of fresh flowers, which was distinguished by humming bees. His lovely wrists were graced with bracelets, and he rested one of his hands on the shoulder of Garuda, his carrier, and twirled a lotus with another hand. Plačius jo klubus, apjuostus geltonu audiniu, puošė žėrinti juosta. Ant kaklo kabėjo šviežių gėlių girlianda, aplink kurią dūzgė bitės. Jo grakščius riešus puošė apyrankės. Viena ranka viešpats rėmėsi į savo nešėjo garudos petį, o kitoje sukinėjo lotosą. Nama Om Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharne Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Jatane Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadha Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Vanchakaptarabhyastai kripa sindhubhya evacha, Patidanam bhavanebhyo Vaishnavebhyo namo namaha. Vaishnavebhyo namo namaha. So Hare Krishna devotees. Hare Krishna. Labas Ritas. Labas Ritas. Yes. Well, this is all part of the description of the four Kumars meeting the Supreme Personality of Godhead. Ir šis posmas tai yra dalis pasakojama, kaip 4 kumarai susitiko su durinkais. And in the course of all that, cursing Jai and Vijay. Ir kaip paseka viso to, kai buvo nubausti Džajas ir Vidžajas. Well, this is a very nice, very beautiful description of the Lord. Čia yra pateikiamas nuostabus viešpats aprašymas. But when the cursing happens, that's very shocking.
Bet kai įvyko nuobauda tam tikra, tai buvo labai šokiruojantis įvykis. From one extreme to another. Iš vieno ekstremo į kitą. Extreme beauty like we've never dreamed of, let alone experienced. Nuostabus grožis, kurį niekas net nesitikėjo pamatyti. And then extreme horror. Ir tuomet baisus išgąstis. The Vijay, the gatekeepers, are cursed to just fall down into hellish existence. Didžiajus ir Vidžiajus buvo nuteisti kristi į visiškai žeminančius pasaulius ir egzistavimą juose. Anyway, at this point though, we're in the beauty part. Bet šiame posme, kai yra aprašomas grožis, And yes, well, it is Lord Narayan, it's not exactly Lord Krishna himself from Vrindavan. čia yra pateikiamas viešpats Narayana. Iš tikrųjų ne pats Krišna iš Vrindavano. And one of the verses says that Lord Narayan is just so extremely beautiful. Ir vienas iš posmų sako, kad viešpats Narayana yra toks įstabiai gražus, That his beauty just makes Lakshmi, the goddess of fortune, look very sort of ordinary. taip kad jo įstabus grožis užstojo Lakšmi deivės grožį ir ji šalia jo atrodo taip gan blankiai. In English, sometimes they say plain Jane. Buvo angliškas posakis žodžių žaismas. Plain Jane means she just looks like, anyway, just very completely ordinary. Tiesiog atrodo taip kasdieniškai. Yes. So, and that is not even Lord Krishna himself. Ir čia yra aprašytas netgi ne Krišna savo pavydale. Lord Narayan looks so stunning that if we were to see him, we might faint. Viešpats Narayana atrodo taip įstabiai, kad mes jį pamatę tiesiog prarastumėm žadą. You know, normally beauty in that sense is considered to be for ladies. Ir paprastai tokio lygio grožis yra paprastai suprantamas kaip moteriškas grožis. Yeah, but and if you talk about or think about a beautiful male, then it's like, you know, something a bit strange. Bet kai jūs pradedat kalbėti apie gražų vyrą, tai skamba galbūt šiek tiek keistokai. You might have a very handsome man who looks impressive in a very male way. Tai vyras gali atrodyti labai įspūdingai, bet vyriškai. But beauty in a male which overshadows the beauty of a very beautiful woman, this is not ordinary. Bet vyro grožis, kuris nustelbia pačios gražiausios moters grožį, tai kažkas neįprasta. But we shouldn't think, no one should think, that the Lord, being so beautiful, that he is not manifesting, you could say, male characteristics. Bet mes galime pasakyti, kad viešpats yra toks didingas, kad jis gali apreikšti ir moteriškas charakteristikas. No, he's still in a male form. Jis vis dar yra pateiktas vyriškai formai. Normally you might think if a man is described like that, it would mean he is very effeminate. Effeminate? Moteris. Paprastai, kai mes kalbame apie vyrą, mes naudojam tokį terminą kaip effeminate. What would you say, Anandachita? Moteriškas? Effeminate. Gal ne moteriškas, kaip tik. Motor. Effeminate. Feminine tai moteris, bet effeminate. So it's like opposite to the female. No. Or it's very feminine. very feminine. Yes. Taigi moteriškas. You know, sometimes you get males, who have feminine
physical features. Tai kartais jūs susidurėt su vyrais, kurie turi labai moteriškus bruožus ar kažkokias savybės. You know, they move in very feminine ways. Pavyzdžiui, juda labai gražiai moteriškai. Anyway, yeah, such is life in the material world. Tai toks gyvenimas tam materialiam pasaulyje. But the Lord is just stunning, literally stunningly beautiful. But there's no sort of feminine feature. Bet viešpats yra taip įstabiai gražus, bet ten nėra jokių moteriškų ypatybių. What do you think? Ką jūs galvojate? Interesting. Įdomu. When will we see and be able to really understand, this is what it means? Kaip mes galėtume tiesiog tai įsivaizduoti? Kągi tai galėtų reikšti? What do you say? Kada. Kada? Yeah. Anyway, we pray sometime Bet mes meldžiamės, kad galbūt kažkada, when we become qualified. kai mes įgausim reikalingas savybės. But, and this is Lord Narayan, as we mentioned, is not actually Krishna himself. Ir tai yra iš tikrųjų viešpats Narayana, tai nėra Krišna. Krishna himself, when he was here on this planet 5,000 years ago, Prieš 5000 metų, kai Krišna apsireiškė šioje planetoje, it's described in Nectar of Devotion atsidavimo nektare tai yra aprašyta. that he was so extremely beautiful, Kad jis buvo taip įstabiai gražus. sometimes big, like big powerful warriors, very, very super masculine type. They would see Krishna and they would faint. Pavyzdžiui, labai stiprus kariai, didžiuliai, nesutraiškomi kariai, jie pamatydavo Krišną ir jie tiesiog ištirpdavo. And they were like, sort of, so to speak, normal males. They were not inclined, attracted physically to other males. Ir jie būdavo visiškai normalūs vyrai, jie nebuvo traukiami kitų vyrų grožio. Yes, so the beauty of the Lord, it's literally stunning. Viešpaties grožis yra tiesiog nustebintis. Did anyone faint when they saw you? Ar kas nors ištirpsta, praranda žadą, kai jūs pamato? Alpsta. Taip, ar kas nors alpsta, kai pamato jūs? Ladies? Mergaitės, merginos, moterys. No one. Just once. One person became a little dizzy. Tik vienas žmogus. Okay, anyway. Hare Krishna. Hare Krishna. So, yes. And Lord Narayan, who's being described here, he is not as beautiful as Lord Krishna. Ir viešpats Narayana, kuris yra aprašomas šiame posme, jis nėra toks gražus kaip Krišna. We read in Nectar of Devotion how Krishna has 64 qualities. Atsidavimo nektare mes galim perskaityti, kad Krišna turi 64 charakteristikas. He has all those qualities completely. He has all those qualities completely. Ir visas šias savybės jis turi visoje pilnumoje išreikštas jame. Right. We, as human beings with material bodies, we can have up to, it's something like 78% partially. Mes, būdami šiame fizinėme kūne, galim teoriškai turėti iki 78 maždaug procentų. Not all of them. Ne visas šios savybės. And even the ones that we have, not completely. Ir netgi tos savybės, kurias mes turim, jos neapsireiškia visoje pilnumoje. Then Lord Shiva, he has more. Viešpats Šiva turi daugiau. And then Lord Narayan, out of the 64, Lord Narayan has 60. Ir iš 64 viešpats Narayana turi 60.
to a very large degree, but not maybe as much as Krishna, but maybe not also. Galbūt labai panašių lygių kaip ir Krišna, o galbūt ir ne. Yes. But then Krishna has the extra 4, and he has all of the qualities completely. O Krišna turi papildomas 4 ir visos jos yra apreikštos visoje pilnumoje. So there are these 4 which only Krishna has. Ir šios 4 savybės, kurias turi tik Krišna. Yes. Now, can one of the men tell us one of those 4? Ar kas nors galėtų paminėti bent vieną iš tų 4? Okay. Well, what has been suggested is his pastimes. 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 Praeitis? Žaidimai. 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 Taigi viena iš savybių, kurios buvo pasiūlytas, buvo jo žaidimai. You know, it's actually a little more sort of explicit than that. Iš tikrųjų, tai turėtų būti labiau išplėstas terminas negu šis. Because everyone has pastimes. Nes kiekvienas turi savo praeities žaidimus. I have pastimes. Aš turiu praeitį. Krishna Priya has pastimes. Krišna Priya turi savo praeitį. Right. Everyone has pastimes. Kiekvienas turi tą praeitį. But Krishna has pastimes which are more attractive, much more attractive than the pastimes of anyone else. Bet Krišnos žaidimai yra daug labiau patrauklesni negu bet kurioj viena iš mūsų. Yes, just in a completely different dimension altogether, even compared to the pastimes of Lord Narayan. Ir jie randasi visiškai kitoje plotmėje ir netgi nepalyginami su tais žaidimais, kuriuos žaidė viešpats Narayana. Ladies, can you please tell us another one? Dabar moteris, ar jūs galėtumėte paminėti sekančią savybę? Just one. Tiesiog vieną. Because you're all very Krishna conscious people, I'm sure. Nes jūs iš tikrųjų labai atsidavusios Krišnai. Skажите мне. Что? Gailestingumas, kaip angliškai. What's that? Mercifulness. Maybe mercifulness. But... What I see. What a wonderful suggestion. Nuostabus pasiūlymas. Congratulations. Sveikinimai. But it's not correct. Bet jis nėra teisingas. That's one of the other ones. Tai yra iš kitų savybių rinkinio. Okay, so it's been suggested his flute. Ir buvo pasiūlyta, kad tai yra jo fleita. But many people have flutes. Bet daugelis žmonių turi fleitas. Yes, maybe even some of you, some of us here, someone here has a flute. Gal net kažkas čia savai turi fleitą. But the thing is that Krishna plays the flute in ways which completely nobody plays like that at all. Bet Krišna žaidžia savo fleitą visiškai kitaip negu visi kiti groja savo fleitą išskirtinai. When Krishna plays the flute, sometimes the Yamuna river stops flowing. Kartais, kai Krišna groja savo fleitą, upė Jamuna sustabdo savo tėkmę. And it's a big river. O tai yra didžiulė upė. Yeah. And sometimes it flows backwards. Ir kartais jį pradeda tekėti atvirkščia kryptimis. Sometimes it becomes solid. Kartais jos paviršius visiškai sustoja ir patampa lygus. And Krishna and the cowherd boys and the cows literally walk across the top of the Yamuna. Ir tuomet Krišnas su savo draugais gali tiesiog pereiti per šią upę. You know, there's a nice description. It's in Gopal Champu of Jiva Goswami. Yra labai gražus aprašymas paminėta Gosvami.
and it's in our Govardhan book, you can read it there, Ir jis yra Govardhano knygoje, jūs galite perskaityti apie tai joje. that Krishna was holding Govardhan Hill with the little finger of his left hand. Kad kairės rankos mažuoju piršteliu Krišna laikė Govardhano kalną. Everyone was just watching Krishna, Ir kiekvienas tiesiog stebėjo Krišną. but his right hand was free. Bet jo dešinė ranka buvo laisva. What to do with the right hand? Tai ką aš dabar darysiu su ta dešinė ranka? He had to do something with it. Kažką jis turėjo daryti. So he took out his flute. Tuomet jis ištraukė savo fleitą. He was going to play on the flute. Ir jis ruošėsi groti fleitą. But Madhu Mangal jumped forward Bet Madimangalas iššoko į priekį and said, "Don't play the flute! ir pasakė, tik negrok su fleita. Whatever you do, stop! Ką tu bedarytum? Sustok. Because if you play the flute, or when you play the flute, sometimes rocks melt." Nes kartais, kai tu pradedi groti fleitą, akmenys tirpsta. And if you play it here under the hill, it may melt on top of us. Ir jeigu tu pradėsi dabar groti fleitą po šio kalno, jis gali ištirpti ir užpykti mus visus. So he grabbed the flute away from Krishna. Tad jis atėmė tą fleitą iš Krišnos. I will hold on to it just for safekeeping. Ir tiesiog ją padėjo į saugią vietelę. Yeah, so Krishna plays the flute. And sometimes liquid things become solid and solid things become liquid. Tad kai Krišna groja savo fleitą, skysti dalykai gali tapti kietais, o kieti skystais. And even the hard hearts of materialistic people, they melt. Ir netgi akmeninės materialistų žmonių širdis, jos pradeda tirpti. Okay, so that's another one. So we got two. His extraordinary, unique pastimes, his unique flute playing. Tad mes jau turim dvi savybės. Pirma yra jo įstabus žaidimai. Antra tai nuostabus grojimas fleita. Ladies, I'll give you one more chance. Merginos, aš jums suteikiu dar vieną šansą. Come on. Sounds simple, most attractive. Most attractive. Attractive. Well, yeah, Pats but patraukliausias. he's attractive because he has certain features. Which you mentioned. But you're getting there. Extend it a little further. You already mentioned it. I already mentioned it. Yeah. It's his beauty. His beauty. He's just so incredibly beautiful. There is just no one who is at all as beautiful as he is. Tad jis yra pats patraukliausias. Tiesiog nėra nieko kito, kas būtų toks gražus kaip jis. And we mentioned about the people fainting. Ir mes kalbėjome apie žmonės, kurie praranda sąmonę. Ladies fainted, men fainted. Kaip moteris, taip ir vyrai praranda sąmonės. Everyone would faint sometimes. Kiekvienas kada nors praras sąmonę. Yes. In fact, what is it? Rupa Goswami and Lalita Madhava gives very nice description. Iš tikrųjų yra labai gražus aprašymas Rupos Gosvamio Lalita Madhava. Lalita Madhava. He describes how after Krishna left Vrindavan and went to Mathura and then Dvaraka, Krishna was missing Vrindavan so much. Ir jame yra pasakojama, kaip Krišna keliavo iš Vrindavano į... Kur jis keliavo? Į Mayapurą. Ir jis taip ilgėjosi Vrindavano. Yeah, and ultimately he ended up in Dvaraka in the end. Ir kaip pabaigoje, jis atsidūrė Dvarakoje. And he was missing Vrindavan and the devotees of Vrindavan too much. Ir jam trūko Vrindavano. Ir Vrindavano atsidavusiųjų labai stipriai. He would become dysfunctional. Jis net negalėdavo valdyti savo kūno, matyti ar savęs. Unable to function. Jis negalėjo funkcionuoti. In the morning, he would just lie there. Ryte jis tiesiog gulėjo He wouldn't get up. ir nesikėlė.
And he'd just be calling out for Radharani and different Brijbasi devotees. Ir jis tiesiog tuomet šaukdavo Radharanės ir kitų. And he was a prince there. He was a member of the government. O tuo metu jis buvo princas, jis buvo valdžios vyras. And the government could not function properly. Ir valdžia tuomet negalėjo funkcionuoti tvarkingai. Because either Krishna couldn't come, or he would come and collapse in the middle of the meeting. Nes arba Krishna negalėdavo atvykti į susirinkimą, arba jis krisdavo tiesiog vidury to susirinkimo. So Narada Muni, to help Krishna feel like he's in Vrindavan more, Tuomet Narada Munis nusprendė pagelbėti Krishnai, kad jis jaustųsi šiek tiek arčiau to Vrindavano, arba sukurta aplinka panašesnė į Vrindavaną. he organized a drama. Jis sukūrė dramą. A drama of Krishna's pastimes in Vrindavan. Jis sukūrė matyti vaidinimą apie Krishnos žaidimus Vrindavane. For Krishna to watch. Krishnai pamatyti tos. And other of the devotees in Dvaraka. Ir kitiems atsidavusiems Dvarakai. And he got the Sri Sri Nitai Gaura Sundar Ki. He got the best actors in the universe. Ir jis surinko geriausius visos visatos aktorius. They were Gandharvas and Apsaras. Tai buvo apsaros ir gandavai. And that's what they do, they act. Ir tai būtent ir yra tai, ko jie užsiima, jie vaidina. And he trained them to act exactly like the devotees in Vrindavan. Ir jis juos išmokina elgtis, vaidinti visiškai taip pat, kaip elgėsi atsidavusieji Vrindavaną. And one of them, the best of all the actors, he trained him and trained him and trained him to act like Krishna in Vrindavan. Ir vieną iš aktorių jis treniravo tam, kad jis išmoktų vaidinti ir elgtis taip, kaip Krishna elgėsi Vrindavane. Trainarao, yeah. Until this person could just practically act just like Krishna. Jis jį treniravo taip ilgai, kad šis asmo praktiškai galėjo elgtis kaip Krishna. And then they put on the drama. Ir tuomet jie pastatė šį vaidinimą. So all the Dvaraka Vasis are assembled. Taigi visi Dvarakai susirinkę. Krishna has his seat in the middle of the others. Krishna sėdi per vidurį tarp visų. And the drama began. Ir šis vaidinimas prasidėjo. And Krishna's really enjoying the drama. Ir Krishna, jis tiesiog mėgaujasi šią dramą. Nice cows. Gražios karvės. Nice cowherd boys. Gražus piemenėliai. But suddenly Krishna came on the stage. Bet netikėtai ant pakilos pakilo Krishna. And Krishna, the real Krishna, he became confused. Ir tikrasis Krishna, jis šiek tiek pasijuto keistai. Actually, not just confused, he became like bewildered, like he didn't know what is going on. Jis tiesiog nesuprato, kasgi dabar vyksta. His prime minister Uddhava was sitting next to him. Jo pirmasis ministras Uddhava sėdėjo šalia. He grabbed Uddhava. Jis griebėsi už Uddhavos. Uddhava, who is this? Uddhava, kas ten vyksta? Is it me? Ar tai aš ant scenos? Or am I me? Ar čia esu aš? Who is who? Kas yra kas? And Uddhava said, it's okay, my lord. It's just a drama. Ir Uddhava sako, viskas gerai, Krishna. Tai tiesiog vaidinimas. But then Krishna on stage started moving and speaking, and it was too much for Krishna. Bet kai tas aktorius Krishna, kuris vaidina ant scenos, pradėjo judėti, kalbėti visiškai kaip Krishna, viso to jau buvo per daug tikrajam Krishnai. And Krishna jumped up. Ir Krishna pašoko. And he started running through the crowd Ir jis bėgo per tą minią. to embrace
himself. kad apkabintų save patį. And Uddhava had to run behind him. Ir Uddhava bėgo jam iš paskos. My Lord, it's just a drama. Mano viešpatė, tai tiesiog vaidinimas. And everyone's looking at Krishna like, what happened to you, Krishna? Ir visi žvelgia į Krišną, kasgi tau nutiko. And Krishna had to apologize. Oh, I'm sorry. Ir Krišna turėjo visą atsiprašyti. And then he went and sat down again. Tuomet jis grįžo ir vėl atsisėdo. But like there are pictures you may have seen in like Bhagavatam 10th canto Krishna book. Krishna sees his image in a mirror or in marble. Ir yra tokių paveikslėlių, kai kuriuose šventraščiuose, kur pavaizduotas Krišna žvelgiantis į save patį. Pavyzdžiui, žvelgia į veidrodį arba į marmurą. Right? There's a picture of him seeing his image in a pillar. Ir yra netgi paveikslėlis, kaip jis žvelgia į savo atvaizdą kolonai. And there's a picture of him on the ground, just looking at his image in the marble in the floor. Taip pat yra paveikslėliai, kai žvelgia į savo atvaizdą grindyse, marmurė. So Krishna is so beautiful, even he becomes attracted to himself. Bet Krišna yra toks patrauklus, kad jis net patį save patraukia. I mean, you know what people are like sometimes. Žinot, kaip žmonės kartais elgiasi. They like looking in mirrors. Žmonės mėgsta žiūrėti save į veidrodį. Here we have quite a few mirrors. O čia mes turime visai nemažai tų veidrodžių. You can chant japa and just quietly look at yourself. Jūs galite tiesiog patyliukais į save pažiūrėti. Yeah. Okay, so that was the third quality, Krishna's beauty. Tad tai buvo trečia savybė, Krišnos grožis. Ladies, come on, tell us the last one. Taigi, merginos, prašom, pasakykit mums paskutinę. I heard you're all very Krishna conscious. Aš girdėjau, jūs tikrai labai Krišnos sąmonė esat. Right, what did we get? The unique pastimes. Tad mes turim unikalius žaidimus. The unique flute playing. Nuostabų grojimo fleitą. The unique beauty. Išskirtinis grožis. Come on, what's the last Ir one? kokia jų paskutinė savybė? The strongest. Stipriausias. Again, a wonderful suggestion. Congratulations. Nuostabus bandymas, sveikinimai. But it's not quite right. Tai visai It's teisingas. okay. At least you tried. Bet jūs bent jau pabandėt. Everyone else is too scared. Visi kiti išsigandė tiesiog, kad net nebando. Okay. Anyway, the last one is, well, in a little nutshell, he's surrounded by devotees. Tokia užuomina. Jis yra apsuptas atsidavusiųjų. But we're also surrounded by devotees. Ir mes irgi esame apsupti atsidavusiųjų. But Krishna is surrounded by devotees who have a higher degree of love of God than the devotees of any other form of himself. Bet Krišna yra apsuptas atsidavusiųjų, kurių sąmonės lygis ir atsidavimas viešpačiui yra daug aukštesnio lygio negu visų kitų viešpats inkarnacijų. The devotee, in general, devotees have more love than any other type of person. Ir atsidavusiai turi daug daugiau meilės negu visi kiti. You heard of Romeo and Juliet? Jūs girdėjote apie Romeo ir Džiulietą? Yeah. Nothing very special. Nieko čia ypatingo. But the love of the devotees, Bet atsidavusioje meilė, particularly for Krishna, ypatingai Krišnai, but also for other devotees, bet žinoma ir kitam atsidavusiam. and in the more advanced devotees, their love for just all living entities
Ir labiau pažengia atsidavusiai, jie tiesiog myli kiekvieną gyvą būtybę. is far beyond the amount of love that any non-devotee has for anyone. Ir šis kiekis yra didžiulis ir tiesiog nepalyginamas su kitais. Just, even Romeo and Juliet, Netgi Romeo ir Džiuljeta. they're famous for supposedly loving each other. Yra žinomi už tą tariamą meilę vienas kitam. But you know what? Bet žinot ką? Do you know what? Ar žinot ką? They were not vegetarian. Jeigu nebuvo vegetarais, They were meat eaters. jie valgė mėsą. So they loved each other, but they hated the animals. Tad jie mylėjo vienas kitą, bet jie nekentė gyvūnų. Because to kill someone, you got to hate them. Nes jeigu tu nori kažką nužudyti, tu turi jo nekęsti. Yeah. So other people have some love to some degree. Kiti žmonės turi tą kitą meilę iki tam tikro lygio. We've mentioned before, we were distributing books in one place, in one city. Kažkada aš jau pasakau, mes dalinom knygas vienam iš miesto. And it was a Saturday, so it's a busy day. Buvo šeštadienis, tokia užimta diena. And there was a group of maybe 4 or so people from the Society for Prevention of Cruelty to Animals. They were also out collecting money. Ir buvo tokia grupelė, gal 4 žmonės, kurie buvo iš bendruomenės, kuri saugo gyvūnus. Right, you must have such a society in this country. Greičiausiai jūs turite šioje šalyje irgi tokias bendruomenės saugančias gyvūnus. So they're collecting money, we want to help the animals. Ir jie tiesiog rinko pinigus ir sakydavo, mes norim padėti gyvūnams. Then they took a lunch break. Ir tuomet jie padarė pietų pertrauką. And one young man, he bought a hot dog. Ir vienas jaunas vyras nusipirko mėsainį. Garechaya sabaka. Arba karštas šuo. Don't worry about that. So I asked him, okay, is that a veggie dog? Ir aš jo paklausiau, ar tai buvo vegetarinis šuo? He said, no, it's regular hot dog. I bought it at the hot dog place there. Ne, sako, tai buvo paprastas tas mėsainis, aš jau ten nupirkau parduotuvėje. And I said, but I thought you were opposed to cruelty to animals. Ir aš paklausiau, bet aš maniau, kad tu esi prieš gyvūnų žudimą. And you could see he had not thought about it. Ir jis pasakė, aš tiesiog apie tai nepagalvojau. You're collecting money to prevent cruelty to animals, and you are eating the body of an animal. Come on. Tu renki pinigus tam, kad išsaugotum gyvūnus ir tuo pat metu tu valgai jų kūnus. Pagaliau. And he said, well, we help the domestic animals. Tuomet jis pamastė šiek tiek ir sakė, mes padedam iš tikrųjų naminiams gyvūnams. The dogs, the cats. Šuniukams, kačiukams. The other animals didn't think about that. Kiti gyvūnai apie juos negalvoja. Yes. How did we get onto that? Anyway, love. Right, love. Taigi, kaip mes čia atsidūrėm? Meilė. The devotees, they have more love than other types of people. Ir atsidavusiai, jie turi daugiau meilės negu kiti žmonių tipai. There's the example of Mrigrari the hunter. Yra pavyzdys apie vieną medžiotoją, Mrigrari. The hunter, right? Medžiotoją, taip. He enjoyed mortally wounding animals and watching them die in pain. Jo pasimėgavimas būdavo žiauriai žudyti gyvūnus ir stebėti, kaip jie miršta, jų skausmą. Right? Sužeisti gyvūnus ir stebėti juos sužeistus. Aš sakiau, taip, ir stebėti, kaip jie miršta sužeisti. For him, this was entertainment. Ir jam tai buvo tiesiog pramoga. What a brutal state of mind. Even for the ordinary person, it's kind of inconceivable.
Kokia žiauri proto būklė, netgi paprastam žmogui tai yra sunkiai įsivaizduojama. But then Narada Muni, it's a long story, Narada Muni preached him, he became a devotee. Tai yra ilga istorija, bet Narada Munis jį pamokino ir jis tapo atsidavusioje. And later Narada Muni came to visit him again. Ir vėliau Narada Muni jį aplankė ir vėl. And Mrigari came running out to meet him. Ir tas buvęs medžiotojas išbėgo jį pasitikti. From a little distance away. Iš tam tikro atstumo. So he's running, but then he stopped running. Ir jis taip bėgo ir sustojo. And he started sort of hopping around in a very kind of clumsy, awkward fashion. Ir jis pradėjo kažkokius keistus kūno judesius daryti. And then when they met, Narada Muni asked him, why were you sort of hopping around in that very unusual way? Ir kai jie susitiko, Narada Muni paklausė, kam tu darai tos keistus kūno judesius? And Mrigari said, there was a stream of ants across the path. Ir tas buvęs medžiotojas ir sako, žinok, Narada Muni, ten buvo labai daug skrusdėliukų ant kelio. So I was trying to come quickly. Jis bandė, kaip įmanoma greičiau pasiekti Narada Muni. But I didn't want to step on any of the ants. Bet jis nenorėjo sutraiškyti nei vienos skrusdėliuko. Therefore I'm trying to somehow find my way through. Jis tenkėsi kažkokiu būdu surasti tą kelią tarp tų skrusdėliukų. And then Narada Muni understood. Because this person's become a devotee, his consciousness, his emotions have completely changed. Taip Narada Muni suprato, kad tuomet, kai jis tapo atsidavusiu, jo emocinė būklė, jo sąmonė visiškai pakito. So yes, like this, the Lord is surrounded by devotees like that. Tad viešpats yra apsuptas atsidavusių, kurie yra panašus į tokį elgesį, panašius. And even, we've made the point that, like these devotees of Krishna, they're even on a much higher level than the devotees in Vaikuntha. Ir kaip mes galim suprasti, atsidavusiai, kurie supa Krišną, iš tikrųjų yra aukštesniam lygyje negu Vaikuntos atsidavusiai. They're not just a bit higher. Ne šiaip truputėlį aukštesniam. They're very much higher. Labai aukštam. And their love and their ecstasy is completely different. Jų meilės lygis ir ekstazės lygis yra tiesiog kitame lygyje. And in Brihad Bhagavatamrita, Gopakumar explains Ir Gopikumaras pasakoja, that he went back to Godhead. jis nukeliavo į aukštesnį pasaulį. He was a devotee on earth, but gradually he went back to Godhead. Jis buvo atsidavusysis žemėje, bet po truputį jis nukeliavo aukštesnius pasaulius. And then, so now he's gone back to Godhead, but he was then given the service to travel between Goloka Vrindavan and earth and back and forth and try to bring other people back to Goloka Vrindavan. Ir užduotis, kuri buvo jam suteikta, keliauti atgal iš Golokos Vrindavano į žemę ir atsivesti su savim kaip įmanoma daugiau. And he says, I go up and down and I pass by all the different planets. Ir jis sako, aš keliauju į priekį ir atgal, aš pakeliauju per skirtingus pasaulius, planetas. And I see the people on those planets. Ir matau žmonės, kurie gyvena šiuose planetose. And he says, when I see the people in Vaikuntha, it seems to me they are in great misery. Ir kai aš pamatau žmonės gyvenančius Vaikunthai, atrodo, kad jie yra iš tikrųjų labai nekokiam lygyje. He doesn't say what the people in Vilnius look like, but he sees them. Jis jau nemini, kokio lygio žmonės gyvena Vilniuje, nors jis juos mato. But if the people in Vaikuntha look miserable compared to the people in Goloka Vrindavan, Bet jeigu Vaikunthos žmonės yra pasigailėtini palyginus su Goloko Vrindavano žmonėm. Anyway, I don't think I can say what the people in Vilnius look like. Bijau, aš net negaliu surasti tinkamą žodžią pasakyti, į ką panašus žmonės gyvenantis Vilniuje. Suicidal.
suicidiniais. totally crazy. Tiesiog išprotėję suicidiniai. So like this, the Lord is so special. Tad viešpats yra toks ypatingas. And we should try to appreciate how special. Ir mes turėtume pabandyti suprasti, koks ypatingas jis yra. And that will help us to get out of the material world. Ir tai turėtų mums pagelbėti išsilaisvinti iš šio materialaus pasaulio kančių. Because one of our main problems is that we still have this tendency to think that it's a nice place. Nes mes vis dar turim tą tendenciją mąstyti, kad ši vieta yra visai nebloga. I don't mind staying in Vilnius. Gal visai būtų ir gerai likti tam Vilniuje. Yes. But as we appreciate the Lord more and more, then we'll understand there is something much better which is available to us and we must get it. Bet augant pagarbai viešpačiui, mes pradedam po truputį suvokti, kad yra aukštesni dalykai ir jie mūsų laukia. Hare Krishna. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki. Jai. Okay. So, any one comment or question? Kažkas turi komentarų ar klausimą? Or maybe it's too late. In the afternoon program. Galėsit per pietus užduoties. So we will finish here. Hare Krishna. Hare Krishna. Ajula Bay.